Šiandien žiniuose kitų metų biudžetas gražintas vyriausybei tobulinti. Jungtinės Amerikos valstijos Lietuvai už beveik pusę milijardo parduoda HIMARS sistemas. Išaiškinta neskaidri schema, kurią naudodamėsi Matijošaičiai Kaune galimai įgijo dešimtis milijoninės vertės sklypų prestižinėse vietose. Ir nuo šiol neišnešiotukų Santaros klinikose medikams padės prižiūrėti inovaciją neišnešioto kūdikio simuliatorius Paulius. Valdantiesiems vis tik nepavyko Seime buldozerių prastumti kitų metų biudžeto projekto. Šįryt pirmą kartą apsvarstęs 2023 valstybės biudžeto projektą, Seimas gražino jį vyriausybei tobulinti. Tai turėjo nustebinti sklandų biudžeto priėmimą planavusią finansų ministrę. Preliminarūs vertinimai tiek ekonomistų, tiek valdančiųjų frakcijų buvo pozityvus, todėl tikiuosi sklandaus biudžeto priėmimo. Natūralu, kad tų pasiūlymų yra, jų visada yra. Na, šiek tiek gal stebina žanras, kuomet yra kritikuojama ir didelis biudžeto deficitas, bet to pačiu surandama apie 1,5 milijardo naujų pasiūlymų, kaip būtų galima padidinti biudžeto išlaidas. Čia ne Seimo narių pageidavimai, čia yra visuomenės pageidavimai, išsakant problemas, kur trūksta finansavimo. Tai tuos dalykus subalansuos vyriausybė, pasverdama, kiek reikia didinti biudžeto deficitą, kiek verta skolintis ir kokias investicijas socialinės ir infrastruktūros reikia padaryti. Čia yra normalus, natūralus procesas. Man atrodo, pagrindiniai uždaviniai biudžetai yra atliepti, bet tikrai komitetai yra pasiūlę tam tikrų smulkesnių pakeitimų, kuriuos galbūt galima atsižvelgti. Tačiau, kaip jau ne kartą suminėjusi, bet kokie pasiūlymai bus daromi tik tokiu atveju, jeigu bus vienos išlaidos mažinamos, kai kitos yra siūlomos didinti. Na, yra tam tikrų detalių pasiūlymų, bet sakyčiau, kad tai labiau yra smulkmenos, negu kad kažkokie didėjai skaičiai, kurie galėtų biudžete keistis. Jūs sunkiai suvokiu tą principą, kuo jie vadovaujasi. Matau, vienintelį principą pasiskolinam, kiek maksimaliai galima, o paskui kažkaip tai padalinkim. Vat kažkaip tai tas toks klausimas yra teisingas, kaip pagal ką tai yra vieni principai, myliu, nemyliu, kitiem yra, kaip jie įsivaizduoja galbūt, savo kažkokius tai prioritetus turėdami, savo asmeninius ar politinius, tai tokio nesimato tokių labai aiškaus iš tikrųjų sudėliojimo, kur pasakytų, štai mes turime tris prioritetus, šitom prioritetiniam sritim finansavimą pagrindinį skiriame, dabar taip, žinot, matosi, kad kas daugiau patriukšmavo, pareikė irgi daugiau gauna. Tai toks lengvas kausėlis yra, bet labai tą lengva daryti, kadangi neuždirbti pinigai, tai yra skolinti pinigai. Kai tie patys opozicijos kolegos būna valdžioj, tai jiems ta tvarka netrukdo. Kai atsiranda opozicija, tada jiems kažkas pradeda staiga rankas laužyti. Tai yra procedūra, yra procesas, yra labai aiškiai pasakyta, kaip yra keičiamas biudžetas. Jeigu yra balsų biudžetą pakeisti, kam reikia 71 Seimo nario balsuojančio už pasiūlymą, tai yra, o jeigu nėra, tai ir nėra, tai tada kuo čia dėta vyriausybė? Vis tik ar net ir įvedus griežtą partinę kontrolę, kai konservatoriams buvo uždrausta teikti pasiūlymus, pavyks Seime prastumti biudžetą, premjerė nėra užtikrinta. Man atrodo, žmogus gali būti garantuotas tik dėl savęs ir tik praeity. Tai niekas man jokių garantijų nėra pateikęs ir tokių garantijų iš principo būti negali. Bet jeigu nebus 71 balso, tai nebus. O kas tada? Kas? Nieko. Nebus daugumos. Nors balsavimo dėl biudžeto nelaiko balsavimu dėl pasitikėjimo jos vyriausybė, Ingrida Šimonytė netmeta, kad tuo atveju, jei Seime nepavyktų patvirtinti kitų metų biudžeto, dabartiniai aukščiausiai šalies valdžiai išties gali tekti keisti arklius vidurį kelio. Balsavimas dėl biudžeto man labai aiškiai atsako į klausimą, ar vyriausybė turi Seimo paramą. Tai čia nėra pasitikėjimo balsavimas dėl vyriausybės, nes jeigu aš norėčiau pasitikrinti pasitikėjimą, aš ateičiau ir Seimo paprašyčiau pabalsuoti. Bet tai yra vienas iš svarbiausių įstatymų, kurie yra priimami apskritai per politinį sezoną. Ir jeigu atsitiktų taip, kad vyriausybės teikiamas biudžetas neturi daugumos palaikymo, tai gal ir vyriausybė neturi daugumos palaikymo, tai čia ryšys yra, bet tiesiog jau taip etikečių klijavimo prasme, tai tikrai aš šitaip nelyginčiau, tiesiog pasekmės yra taip labai panašios. Taip, tai yra tiesos, jeigu Seimas nepatvirtintų biudžeto, tai būtų galima aiškiai pasakyti, kad šita vyriausybė Seimo dauguma arba valdančioji dauguma nepasitikė. Tai rodytų vyriausybė, kad jinai tikrai yra pakankamai silpna ir priklausoma jau tampa ne tik tai nuo savo koalicijos, bet ir nuo opozicijos. Yra mitas, kuris skleidžiamas ir prezidentui tam pačiam, kad žiūrėkit, čia dabar arba
Ingrida Šimonytė arba pasaulio pabaiga. Tai nieko panašaus taip nėra. Tai vat, jums ir parodymas yra. Tai tokio situacijoje na, tai yra netiesa. Galiausiai dauguma jinai yra. Kokia minimali, bet jinai yra. Taip kritų, sakykime, Šimonytės vyriausybė, tie patys valdantieji galėtų suformuoti naują vyriausybę ir tikiuosi, kad tai būtų padaryta priimant kompetentingus ministrus. Tai yra tikrai aš galiu tą patvirtinti, kad valdančiose frakcijose yra žmonių, kurie pagal savo dalykinės profesinės savybės drąsiai gali šiandien tapti ministrais ir būtų galbūt vyriausybė atsikratytų to balasto, kurie jau daro gėdą ir kelia grėsmę mums visiems. Yra vienas variantas. Antras variantas – dirbti mažumos vyriausybės, konservatorių frakcija vyriausia. Trečias variantas yra taip, kad jeigu prezidentas matytų tokį poreikį, jisai kalbėtų su opozicinėms jėgoms ir čia noriu, nenoriu principo nėra. Būtų pasiūlyta kažkuriai tai opozicinė jėgai imtis iniciatyvos ir tą formuoti. Ir pažiūrėtume, kas būtų. Šimonytės ministrų kabinetui dabar teks vertinti komitetų bei parlamentarų siūlymus ir teikti Seimui patikslintą biudžeto projektą. Antrasis svarstymas turi vykti ne vėliau kaip po 15 dienų. Kitą trečiadienį turėsime vyriausybės posėdį, kuriame bus tvirtinamas patobulintas biudžeto projektas. Tai manau, kad tuo pačiu bus galima pareikšti ir vyriausybės poziciją šiuo klausimu. Aš asmeniškai visuomet buvau ganėtinai skeptiška pridėtinės vertės mokesčio lengvatos taikymo klausimu. Teikiant Seimui pirmam svarstymui biudžeto projektą, parlamentinis biudžeto ir finansų komitetas nepritarė nei vienam Seimo narių siūlymui kitų metų biudžete numatyti papildomų lėšų įvairioms reikmėms. Atskirai nebuvo svarstomi ir komitetų siūlymai. Biudžeto projektas šiemet teikiamas anksčiau nei įprastai. Jį priimti taip pat planuojama anksčiau lapkričio 22 dieną, o ne gruodžio viduryje. Jungtinių valstijų valstybės departamentas leido už beveik pusę milijardo dolerių Lietuvai įsigyti 8 raketinės artilerijos HIMARS sistemas su raketomis, pranešė amerikiečių gynybos saugumo bendradarbiavimo agentūra. Kongresui nurodydama, kad šis pardavimas prisidės prie Lietuvos tikslų atnaujinti savo pajėgumus, toliau sustiprins bendradarbiavimą su JAV ir kitais sąjungininkais ir pasitarnaus atgrasimui. Krašto apsaugos ministro Arvido Anušausko teigimu HIMARS sistemos yra visiškai naujas ir galingas pajėgumas, kurio Lietuva niekada neturėjo, o tokių ginklų atsiradimas vers kelti ir žvalgybos ir elektroninės kovos ir kitus pajėgumus į dar aukštesnį lygį. Vakar šis patvirtinimas atėjo. HIMARS mobili raketinė sistema, kuri naudojama Ukrainoje, parodė savo efektyvumą. Šiuo atveju mes visus metus ėjome link šio susitarimo ir ėjome ne vieni kartu su Latvijais ir Estais. Ir Latvijai ir Estai įsigis analogiškas sistemas, šiek tiek mažiau negu Lietuva, bet tai bus Baltijos šalių pajėgumas, kurį mes galėsime naudoti ir savo gynybai be bejonės ir naudoti, jeigu iškiltų grėsmė mūsų sąjungininkų saugumui. Nes tai yra strateginio lygmens ginkluotė. Mūsų poreikis turėti šią ginkluotę, turiu pasakyti, yra toks, kad be bejonės mes norėtume turėti ir tas pagarsėjusios raketas, kurios skrieja iki 300 km. Atstumu, tai yra maksimaliai bent jau pagal esamas techninės galimybės. Iš kitos pusės tai yra ginkluotė, kuri vers Lietuvos kariuomenę savo kitus pajėgumus kilstelti į kitą lygį. Tai yra ir elektroninės kovos, ir kovos su dronais, ir žvalgybinius pajėgumus be bejonės, nes šios ginkluotės efektyvumas, taiklumas priklauso būtent nuo reikalingos žvalgybinės informacijos. Bus pristatytos kelių tipų raketos, įskaitant operatyvinės taktinės, kurios pasiekia taikinius ir 300 km atstumu. Seime žurnalistams šįrytis pranešė, kad sistemos Lietuva pasieks po kelerių metų, tad tai nepaveiks Lietuvos sprendimų dėl šiuo metu turimos ginkluotės perdavimo Ukrainai. Mes ją gausim 25-26 metais. JAF agentūra taip pat nurodė, kad įgyvendinant pardavimą JAF vyriausybės arba rangovo atstovai 2 kartus per metus lankysis Lietuvoje siekdami atlikti programos valdymo peržiūras.
HIMARS montuojamos ant karinių sunkvežimių platformos, artilerijos sistemos gali būti arba su 6 valdomomis raketomis, skriejančiomis iki 70 km arba su viena raketa, kurios veikimo nuotolis iki 300 km. JAV šiomis sistemomis yra parėmusi Rusijos invazijai besipriešinančią Ukrainą. Dešimtmečiai bėga, o nusikalstamos brangaus nekilnojamojo turto užvaldymo schemos per valdiškus namus nesikeičia. Nauji nemalonumai tokią veiklą galimai praktikuojančiam dabartiniam Kauno merui Matijošaičių klano vykdytų žemės privatizavimu susidomėjo prokuratūra dėl galbūt neskaidrių žemės privatizavimo schemų, susijusių su meru Visvaldu Matijošaičiu bei jo šeima Kauno prokuratūra kreipėsi į nacionalinę žemės tarnybą. Apygardos prokuratūros vyriausiojo prokuroro Dariaus Valkavičiaus nurodymu NŽT pavesta įvertinti viešai pateiktą informaciją bei aplinkybę susijusią su galimai neteisėtų nuosavybės teisių atkūrimu į didelį kiekį žemės klypų Kauno mieste. Nustačius teisės aktų pažeidimus NŽT pareigota informuoti Kauno apygardos prokuratūrą. Kad naudodamasis neskaidrė schema Kauno mero Visvaldo Matijošaičio sūnus miesto tarybos narys Šarūnas Matijošaitis už mažesnę nerinkos kainą įgijo 1,5 milijono eurų vertės žemės klypų patraukliose Kauno vietose pranešė portalas LRT. Anot LRT šioje schemoje dalyvavo ne tik meras ir jo sūnus, šeimos verslų advokatė, bet ir savivaldybės darbuotojai, o įgytų sklypų aplinka ir reikalinga infrastruktūra taip pat tvarkoma už miesto pinigus. Anot LRT, per 2 Matijošaičio kadencijas Kauno mieste buvo suformuota beveik 1000 žemės sklypų, į kuriuos atkurtos nuosavybės teisės. Beveik 1/6 sklypas per vidutiniškai 2 mėnesius nuo suformavimo atsidurdavo mero sūnaus arba su juo susijusių asmenų rankose. Teigiama, kad Kauno mieste gražinamus sklypus už mažesnę nerinkos kainą keli asmenys supirkinėja, naudodami neskaidrę schemą, kurioje dalyvauja tiek Kauno savivaldybė, tiek Matijošaičių verslams atstovaujanti teisininkė skelbia LRT. Asmenys galintys atgauti žemę patraukliose Kauno vietose sulaukdavo tarpininkų vizitų. Šie pažadėdavo padėti susigražinti žemę su sąlyga, kad naujieji sklypai iškart bus parduoti nurodytiems asmenims už mažesnę nerinkos kainą, bet didesnė nei valstybės mokama kompensacija. Viena tokių tarpininkių Kauno mero ir jo sūnų verslų interesams žemės klausimais atstovaujanti advokatė Simona Morkūnaitė Ruibavičienė be kita ko, anksčiau atstovavusi teismuose pačią NŽT. Jei padedant pastaruosius 7 metus, mero sūnus ir jo aplinka supirkinėjo gražinamų žemės klipus. Teisininkė sako, kad dažniausiai žmonės patys ją susirasdavo išgirdę iš pažįstamų apie sėkmingai gražintą žemę LRT duomenimis, jie atstovavo mažiausiai 13 asmenų, kurie turėjo teisę susigražinti žemę. Naudodamasis tokią schemą, Šarūnas Matijošaitis tėvui meraujant įgijo net 34 žemės klypus patraukliausiose rajonuose Kauno centre, Vičiūnuose, Lampėdžiuose, Šilainiuose, Panemunėje, Žaliakalnyje ir komercinės paskirties klypus aplink Islandijos plentą. Registrų centro duomenimis bendra šių sklypų vertė siekia per 2,5 milijono eurų, tačiau nekilnojamojo turto ekspertų vertinimų realijų vertė gerokai didesnė. Vilniaus Santaros klinikose pristatyta lietuvių įsigyta inovacija – neišnešioto kūdikio simuliatorius Paulius, atkuriantis 27-ąją neštumo savaitę gimusi neišnešiotą vaiką. Jis leis medikams pagerinti anksčiau laiko gimusių mažylių sveikatos priežiūrą. Net sėdėdama šį čia aš galiu kontroliuoti, reguliuoti visus darbus ir veiksmus. To žmogaus, kuris dirba tiesiogiai su manekenu, absoliučiai neprisiliesdamas prie to proceso, o tiesiog, ir matot, tarkim, jeigu Aušrinė dabar prijungia dirbtinio kvepavimo maišą, kuriuo kvepuoja naujagimį, tai irgi matot, iš karto, jeigu ta procedūra vykta, atsiranda čia ranka, ir aš matau, kad naujagimis ne pats kvepuoja, bet jis yra dirbtinai, padedama dirbtinai kvepuoti. Austrijoje sukurta inovacija Lietuva pradės naudoti pirmoji Baltijos šalyse. Muliažo pristatyme dalyvavo pirmoji šalies ponia Diana Nausėdienė. Lietuvoje kasmet gimsta apie 1300 neišnešiotų naujagimių. Vos 1 iš 100 per anksti gimusių kūdikių higienos instituto duomenimis neturi jokių sveikatos problemų. Per anksti gimusių kūdikių mirtingumas žymiai didesnis neišnešiotų. Lapkričio 11-osios naktį vietomis, rytoj dieną daug kur, daugiausiai šiauriniuose rajonuose nedidelis lietus.
Dieną vakarų pietvakarių vėjo gūsiai vietomis sieks 15-17 metrų per sekundę. Oro temperatūra ateinančią naktį 6-11, penktadienį dieną 8-13 laipsnių šilumos.